Na ką, prie upės jau tikras pavasaris. Ta galima spręsti iš dviejų dalykų. Pirmas dalykas, kad žvejodamas spinningu, štai tokiais masalais, sutinki daugiau fideristų ir plūdininkų negu spinningai žvejojančių. Ir antras dalykas, nebekimba lašišos, nebekimba šlakiai, o vietoj jų kimba šapalai ir salačiai. Upinės žuvys. Visiems gerai žinomas upinės žuvys. Tai, na, manau, metas uždaryti lašišų sezoną pavasarinį žeminį. Neturėjau aš labai daug žvejybų, tiesiog buvo laiko trūkumas. Keletą žuvų pavyko pagauti, šlakiai, kaip minėjau, salačiai, šapalai. Be abejo, labiausiai gaila tos lašišos, kuri nutrūko visai netoli kranto, būtų buvęs gražus sezono uždarimas, graži nuotrauka, na, bet dėja, taip jau kartais nutinka. Tai ačiū, kad žiūrit kanalą, nepamirštam, kas to nepadarė, užsiprenumeruoti, paspausti laiką. Na ir dabar jau susitiksim greičiausiai nuo kažkokio tai upelio kranto. Jau matau, iki kiek upė buvo pakilusi. O iki šitų ledų vandens turėjo būti kažkada. Nu, pasirodysi. Salatis, o, pizdukas, nu. Salatis. Toksai. Ir dar žiūrėkit, kokį lobį radau. Kažkoks žvejys paliko krūvą žvejybinių žurnalų ant upės kranto, kad kažkam geriant arbatą, valgant sumuštinius, būtų ką veikti. Superinė idėja, tai žvejys iš didžiosios raidės. Turbūt. O. Na ir dar trumpai apie masalus. Tai keletą žuvų padovanojo va tokie ryškus timonai, sinkingai. Kai rudenį prastai žvejoju floating tipo masalais, tai žiemą sinkingas pagrindinis wobleris.
dėl to, kad tikrai geriau laikosi srovė, giliau užsineria, ne taip srovė jį iškelia į paviršių, bet topas šios žiemos buvo šita blizgutė, 16 gramų baksas, 2 žuvys ant šitos blizgės, būtent ant va tokio spalvinimo. Tai labai geras rezultatas, manau, kai žvejybų kiekis nebuvo didžiulis, tai labai gerai dirbo šita blizgutė. Na, rudenį aš irgi ant šitos blizgutės nemažai žuvų pagavau, tiesa, kiek kitokio spalvinimo, turiu aš jau nemažai, tai superinės blizgės. Labai gerai tinka neries žuvim. Ir vietiniam, ir atplaukusiam. Na, va tokia pavasarinė žvejyba, pavasariniai upiai. Tikėsi lašišo, šlakio, nu labiau šlakio gal pavasarį. O kimba šapalai, salačiai, visokie kitokie gyvūnėliai. Jūsų šapalą pagavau. Tai mes tą pamatuosim. Ir dabar nesuplauks. Kam 6. Nu, ne rekordinis, bet gražus. Šapaliukas. Turėjo būti šlakis. Bet sutaikė šapalas. Eikš. Tada paleisim. Turėjo būti šlakis.